šitose pirmose mūsų Rybiškės bendruomenės kiaušinio margimo mokymuose. Šie mokymai yra Vilniaus 700 metų programos dalis. Mūsų projektas šis kiaušiniai vadinasi 700 saulių. Tai labai prašysime vieną margutį padaryti tiesiog vien iš saulučio, kurį galėsite palikti. Ir mes tiesiog paliksime kaip tokią mini parodėlę seniūnijoje, kur galės ateiti ir kiti vilniečiai pasigrožėti jūsų darbeliais. Šiaip iš tikrųjų tai yra ganėtinai sudėtingas procesas marginti vašku. Jeigu to dar nedarė, jūs tikrai įsitikinsite. Ir mūsų bendruomeniai šis kiaušinių marginimas pasirodė labai patrauklus, nes tai yra tikras bendruomeniškumo jausmas. Ar ne? Senovėje žmonės susėdavo ruošdamiesi šventėmis, į margutį rašydavo savo palinkėjimus, be abejo, kiekvienas raštas kažką tai reiškia ir spalva kažką tai reiškia. Viskas šiame procese kažką tai reiškia. Todėl, kai jūs darysite margutį, jūs į jį susitelkite, nesiblaškykite ir įrašykite ten pačius gražiausius palinkėjimus. Vieną Vilniui, vieną sau, o kitą draugui. Čia yra ilgametė kiaušinių margintoja Danguolė Umbrasienė. Jinai yra mūsų bendruomenės pažiba. Labai aktyvi tokia visuomenikė visur dalyvauja ir telkose ir viską, tai mielai sutiko jum parodyti, pamokyti, tai klausykite, ką jinai sakys, yra tikrai paslapčių, nepraleiskite jų prausis, o jeigu kažkokią paslaptį praleisite, visą tai pamatysite paskui mūsų bendruomenės, nu, kažkokiam tai tokiam rezume. Tai va, tai gero jums proceso ir susitelkėme į kūrybinį procesą. O dabar pirmiausia, dar pradėsim jaunietų turbūt. Jūs po ir atėjo. Gaila, kiaušiniai per karštį truputį. Kam reikalingas skuduriukas šitas? Šitas skuduriukas reikalingas, kaip kiaušinio rankom nenučiupinėti. Nes jeigu nučiupinėsim jį, rankom ir prie jo kažkaip nelimpa, paskui dažai nelimpa vaškas, o dar be to nu, kažkaip ta uždėta vaško datėlė, jisai nu, nubraukė su pirštais, nori, nenori. Tai va čia tam šitas skuduriukas. Tada kiaušinis turi būti baltas, ant jo geriausiai matosi, kaip matot raštai. Na, iki velykų dar turi tie laiko, tai jeigu parduotuvėje pritrūktų kiaušinių, tai gal kaimo raibąją pasižiūrėti, o už tai galima dar yra laiko tam. O tada kiaušinis, kartoju, baltas, tada kiaušinis turi būti nuplautas. Čia yra parduotuvės kiaušiniai ir ant jų matot, nebelikia jau to štampo, nes jis yra nuzgotas. Su soda mazgoje, su feiriu, su ūkiškumu, jau visai patrino. Tai va, baltas, nuplautas, išvirtas ir ne per karštas. Jau nesitikėjau, kad čia man tas šilt krepšis taip gerai laikys, todėl jis yra truputį, oi, truputį per karštas. Nežinau, kaip čia dabar padarius. Kad jisai, koks jisai turi būti, aš va tai bandau, pridedu prie veido. Dabar yra karštas. Galit pasakyti, kad kiaušinis karštas, ar ne? O jis turi būti šiltas. Nu, bandysim, gal nieko tokio, gal nieko baisu. Tada ką veiksim su va šitais, jums padėti adatėlės. Adatėlė yra, kaip su ja dirbti, vienas patarimas. Reiškia, bedat tą datėlę, tada ir ant kiaušinio. Aš darau šauktukus daugiau, mėgstu su šauktuku. Šauktukas dedamas, taip, kai rašo, ne? A kiaušinis sukamas tada, kad būtų. Ir nenuleisti akių nuo kiaušinio, nesipjoti. Čia pabėdžiau, čia dėdu, nes nieko neišeiks. Žiūri tik čia, o čia pataikysit. Pasipandė prieš tai. Nes jeigu tik sekiosit, tai čia pasipandėsit, o čia užmiršit, kur buvo padėti. Dabar dar noriu jūs įspėti, kad nesitikėtumėt kažko, tai labai čia, aš manau, kad čia nėra mandra nieko, nes tai tie kiaušiniai jau praeitų metų patys gražiausiai iškeliavo pas draugus.
Ir vienu žodžiu, kad, nu, nežinau tiesiog. Ir tarp kitko, raštus aš dar pasiskolinu iš atvirukų visokių, iš draugų, pamatau, o Jėzau, koks gražus, tai duokit man nuotrauką padarysi, va. Ir jūs galit taip jau pasinaudoti. Prie jūsų stovė vienas dėklas neperšviečiamas. Tai yra mano anūkių, tai yra pradžiamokslis toksai. Tiks jums šitiem šauktukam ir tokiam va, raštui ale. Vaikų dėta, lengviau bus padaryti. Taip jau, nu va. Nu tašką galima uždėti, aš nežinau, aš oi, aš turbūt nepadėjau. Va, žiūrėk, va tokių va taškai. Pažiūrėk žmonėm. Ir gėlytės vidurį dar kažkiek. Adatėlės, jeigu didesnį tašį adatėlę į vašką, jau nebelaikykit, nes nu, pagalvokit jiems ant jos vaško, ir nebeliktų čia. Bakst ir čia iš karto. Taip. Nu, man labai gaila, kad gal turbūt galėjau, nu, aš tačiai, tačiomis pabandysiu. Tad ko ir sigito gali. Taip. Na, tai ką, pradėta? Raštai prasideda, bet kokią atveju aš papildysiu. Raštai gaunasi taip, kaip gaunasi. Kiekvienas atranda, ta prasme, kažkam rutuliukai, kažkam tokios plunksnelės gaunasi, kažkam kažkokie, nu, kiekvienas paskui atranda tą raštą. Dėkit, ir... palaikykit iš pradžių, tegul būna karštas. Šitas toras labai, kuris va su rutuliukas, šitas nutirps, nieko neišėjus. Ir šitą plonetą, nes tas plasmatė ką nutirps. Taškas siūlau dėti pabaigoj, nes pirmiausia bandyti saulutę daryti, o kažkui pasistaisi raštas. Jeigu pakreipa saulutę, tai tada kažkui dažniausiai pasistaisi. Jo, nes tašką užgėdo, paskui nesigano saulutė pasakyti, tai geriau pabaigoj dėti tašką. Nu toks kaip siūlymas. Ar matosi? Pasirinkit kokį kažkas, koks turi būti. Nebūtinai iš šauktukus visokių vaikai ir tvorų pridaro ir ten tokių, nu ko tik nori. Ir iš taškų visokių pridaro, nu čia iš taško galima vardą parašyti, daug taškų padėjus. Ar reikalinga man stovėti? Man daug jau, gerai. Noviečkas. Sūlytės gali būti ir trečias kiaušinis, tai jau įgusite. Tobuliausia. Jau pats tobuliausia. Praktikuokite su sūlyčiu. Tada išvykti. Tad irgi gražiai. Jeigu atvirkščiai, tai aš tai jūsų vienas vaškas matosi. Vaškas matosi. Ir dabar labai saugo kitą kiaušinį, kad vaško, nu kur yra uždėtas jau vaškas, nenubraukti. Jo, reikia jau įjungta čia, ne? O vaškas turi būti jau specialus, ar? Vaškas turi būti. Ne šitas kas čia. Ne parafinas. Turi būti vaškas. Jo yra sodininkų, šitų bitininkų parduotuvai gali nusipirkti. Jūs norite pirmą kiaušinį iš karto pabaigti? Taip, čia užimti. Nes jiems yra pasakymas. Na, man nubraukėt į priešimą. Bet jos yra gražios. Visi. Taip, taip, taip. Dabar kiaušinį šią nu, va, aš irgi šnekėti dirbti nelabai su tėvų, man čia važėjo jau labai negražiai. Ar jums gal nesakyčiau, kad negražiai gerai, nes man čia susikompleksuosiu. Taška yra bagus namo.
aš uždarau. Va tada viduje galima va tokią saudukeną, tai atvirkščiai, tai va gausit gėlytėje. Aš išmokau. Tai buvo prieš 50 metų, o tai buvo sovietmetis. Aš dirbau mokytoje visą gyvenimą ir mane mokė darželio vedėja ir mes abi labai bijojom, kad nepamatytų ne tik tai jų darbuotojai, bet ir kaiminės. Užsidarydavom net užuolaidas. Bet nebuvo, tada neturėjom nei elektrinių plytučių, nei mes ant, kūrendavosi mūsų plytka, ant kurios virdavo sriuba ir stovėdavo kodas su dažais toksai paprasčiausias. Na, tai taip, po to, bet jinai labai gražiai pieždavo, jinai, ir dabar jinai labai gražiai tuos dalykti, labai jau sena, senutė, bet dar ko daro. Tai čia mano buvo mokytoje ir tokie prisiminimai. O dabar taip gerą gali viso susirinkti, daryti, dalyką švęsti. Niekas nebe trūdo. Pradžia mokslį gausit, vienu žodžiu, neaišku. Čia, Mitra, aš visada sakau, mokymų tikslas parodyti, kad jūs galite. Jeigu jums tai patiks, jūs visada galite tai daryti. Čia negali nepatikti, kaip sako maliaugiškai, užsikabliuoja. Švenikas. Švenikas.
O dabar ant išėmus iš oranžinio, ant to oranžinio piešiau. Tai čia bus balta spalva, čia bus oranžinė šitas spalva. Bet dabar aš dėsiu į kažkokį labai tamsį spalvą. Ar aplink visur bus jau kažkokia tai... Kontrastas. Supratot? Supratom. Thank you.
Kiek oranžinių. Na, kaip gražu. Bet koksai grožis. Įdomu dabar ar atspės. Kieno, kur, koks. O gali dar Vaiva mano šitus nudažyti? Ta prasme nudažyti. Jau dabar Vaiva, draugaukim, nudažyti. Dabar Vaiva. Čia tokie atsilikėliai.